visai šimtą. Metaforas, sakai. Tam. Ar jūs pasiruošęs linksmai pašėlti su radistais? Taigi, čiupkite savo mobilųjį telefoną į ranką ir skambinkite 852411010. Ir mes labas vakaras. Klausau. Labuka. Labas, Samanta. Klausyk, aš norėjau paklausti tik dėl vakar. Taip. Nu kaip ten dėl neva tavo žmonos? Kodėl neva? Nu tai nes aš netikiu. Aš šią naktį jau mėgau viešbutyje, viskas, jau žinok, tarp mūsų su Karolina viskas baigta. Supranti, kiek tu kalbi rimtai, ar tu čia juokauji ar nejuokauji, tai bus aišku, ar tu skambinsi ar ne, iš tavo neva pasimatymų ir visa kita. Nes ką tu man vakar pasakai kaip apie asmenybę, kaip apie moterį, aš girdžiu praktiškai kasdien iš daugelio žmonių. Aš nebejoju. Jeigu nori pasišaipyti čia, tai žinok, man tai yra... Aš nenoriu pasišaipyti, Samanta. Aš manau, kad tu esi nuostabi ir aš žinau, kad tu girdėjai taip iš daugelio žmonių, taip? Tu dažnai susilauki, kad... Va, matai? Tai aš tiesiog prisijungiu prie to gausaus būrio tavo gerbėjų ir... Bet matai, aš manau, kad mes galėtume būti kartu. Aš nemėgusiu bet kuo. Aš nesu bet kas. Aš žinau. Ir dėl to aš manau, kad mums reiktų miegoti kartu. Na, taip greitai. Tau patinka lėtai? Aš apie laiką šneku, ne apie veiksmą. O kaip tau patinka, jeigu šnekėtum apie veiksmą? Įvairiai, visaip. Kaip pavyzdžiui? Ir grubiau, ir švelniai. Taip. O kaip labiau patinka, ar grubiau, ar švelniai? Aistringai. Aistringai? Kas yra geriau, misionierius ar šuniukas? Šuniuko... Nu, aš nelabai. Tai yra pirmas variantas. Misionierius. O kas yra geriau? Ar tu viršui, ar aš viršui? Pasikeičiant. Taip. Ką kreiziškiausio esi nuveikusi seksualiai savo gyvenime? Nepasakyčiau, kad labai ten kažkas. Tiesiog, ant namo stogo. Koncertų salėje. Apie šitą visą dažnai galvoju, taip vardiju, bet dar neteko. Norėtum, kad aš tave nusiveščiau ant stogo? Žvaigždėta naktis. Šilta vasaros naktis. Tau patiktų? Patiktų. Mes galėsime gyventi ant stogo. Ne, ant stogo. Kai mes kartu apsigyvensime, mes galėsime gyventi ant stogo. Nu tai va, ir aš tiek norėjau paklausti, nes kaip jūs kalbate, jeigu, aš suprantu, kad jūsų laida ir visa kita, trikolas ir visa kita, bet kai aš kalbu, tai yra rimtai. Ir jeigu tu net nepasakai savo amžiaus tiksliai ir turi kažką ar neturim, tai aš nežinau. Tai... Aš nebeturiu nieko. Jeigu netiki, paklausk Rolando. Ai, nu tai jūsų draugai, čia meluoti ir visa kita. Samanta, paklausyk manęs. Aš tau galiu 100% užtikrinti, kad tiek Jonas Nainys, tiek Rolandas Mackevičius ir be jokios abejonės Justinas Jankevičius yra absoliutus vienišiai. Bet ne dėl to, ne savo norų. Tiesiog mūsų niekas negali pamilti, mūsų niekas nemyli. Ai, tik nepasakot, jūs klubuose sukotės, pas jūs yra tiek mergaičių, pirmas dalykas. Antras dalykas, jums tiesiog patinka toks gyvenimo būdas. Ne, supranti, Samanta. Pasaulio gyvenimo būdas. Aš ką tik paklausyk. Vis kita. Ne, Samanta, supranti, kai tu groji klube ir mergina prieina, tai supranti, tu nesupranti, nesusipažįsta su tavim, ar su tavo muzika, ar su tuom, kad dar kažkas gal esi, ar jinai tave įsivaizduoja, ar mato kažkaip. Supranti, niekas į tavo tikrą įsybę neįsimyli tą, supranti? Niekas tas nepažįsta, iš tikrųjų nenori su tavim susipažinti. Tai čia vieną dieną nakties nuotykiai yra. Tai vat reikia, supranti, dėl to ir esam vienišiai. Aš tai vienišius tapau tik tai vakar, nes tu, kaip žinai, Karolina, jau tarp mūsų nieko nebėra. Nu, klausyk, man sąskaita greitai baigsis. Jeigu nori, atskambink. Noriu. Tuoj. Samanta. Tuoj, aš jį persukt? Aš nežinau, gal davai paklausom dainos ir tada jau paskambinsime Samantai, gerai? Reklamelę tada, reklamelę reikia. Gerai? Gerai. Super. No.
Ko čia ploji? Dėkuoju. Touching Go, Straight to Number One. Remiksuotas kūrinys reiškia tik tai vieną. Kad mes vėl skambinsim Samantai. Bet dabar tiesiog, gerai, paskambinam, aš viską išaiškinsiu. Palauk, kaip mes nori prisiveršti. Alio. Tu nesok rūkyt rakus. Supratau. Neduosim. Čia Kiešas paleido YouTube'inį. Neaktualu. Aha. Oi, gal reikėjo palikti? Gal? Klausau. Samanta. Taip, Labas. aš klausau. Aš tavęs pasilgau jau iš tikrųjų. Tavo balsas puošia mūsų eterį. Ir mes labai norėtume jį turėti kiekvieną vakarą. Ne, kiekvieną vakarą, kur aš savo balsą girdžiu, kai aš kalbu. Nežinau, gal fonuoja. Man nepatinka tas aidas. Jo. O prieš tai negirdėjai? Ne. Gal čia dėl to vakumo tavo galvoj? Ne, pas mane viskas yra gerai. Žiūrėk, o gal mes galėtume bent jau vieną kartą per savaitę tau skambinti tada? Ai, ta prasme, jo. Nes matai kaip, pirmadieniais. aš galvoju, va tai padarysime. Pirmadieniais patinka, ar ne? Dėl to, kad Samanta visgi, gal Lietuvoje, žinai, mūsų provincija yra mažytė. Pirmadienį ir ketvirtadienį greičiausiai. Aš labai atsiprašau, kad aš... O kelintą valandą mes galėtumėm... Kai tu mane pertraukiniai. Šitągi, žiūrėk. O galėtume padaryti taip. Dėl to, kad Lietuvoje, provincijoje tu galbūt netaip gerai žinoma, kaip tarkime kokiam, jau tenais tavo nuolatinė gyvenamoji vieta. Aš neku apie laidą. Ne, žiūrėk, aš tau ir bandau paaiškinti. Kad vis tiek... Pirmadienį ir ketvirtadienį aš galėčiau skambinti. Ok, bet mes tau skambintume. Tiesiog aš sakau, kad žiūrėk, yra, kaip ir tave pažįsta Paryžiuje, tu esi gana gerai žinoma. Taip? Žinoma. Bet aišku, ne visi, tai yra didelė šalis. Žinoma, bet aš tiesiog... Aš dar labai jauna, klausykit, aš 25 neturiu. Tai va, tai žiūrėk, mes ką norėtume padaryti, tai kad galbūt galėtum atsakyti keletą mūsų klausytojų klausimų, kurie iš savo kaip vis tiek, tu esi protinga mergina ir... Kalba aš turiu puikia ir bendravimas man patinka, bet žiūrėk, sakykit. Ne, tokių gyvenimiškų klausimų. Žiūrėkite, rūpėtų, žinai, kaip ten užsienį ar kažkas, žinai. Brangieji, mes turime Zeplentą. Jeigu norite, galite paklausti Samantos absoliučiai bet kokio klausimo ir Samanta galbūt netgi ir atsakys. Gerai? Gerai. Gerai, tiesiog apie gyvenimą, praktiškai apie bet ką. Galite klausti ir Samanta... Šį vakar Samanta yra mūsų ekspertė. Labai prašome. Visų galų. Samanta, mes galime pavadinti visų galų ekspertė. Taip, aš taip manau. Super. Daugiau ar mažiau. Daugiau ar mažiau. Man nepatinka, kad aš savo balsą girdžiu, jo aidą. Kaip keista, ne? Visiškai. O kodėl taip yra, kaip tu manai? Nežinau, jūs kažką padarėte. Ne, mes nieko nedarome. Gal čia dėl to, kad mes tau skambinam? Ne, anksčiau taip nebūdavo. Ne? Gerai, klausyk, tai davai šitągi pabandom jį perskambinti, kad negirdėtų. Ir palaukime, o mes kaip tik laukiame mūsų klausytojų klausimų. Tai tu nieko prieš Klausyk, aš norėjau paklausti, jeigu tu čia kalbi kažką rimčiau. Ir aš dabar taip... tu turi mano numerį, bet aš tavo neturiu. Taip. Tai va. Kaip tu turi jo numerį? Aš neturiu jo numerio. Tu nori jo asmeninio, privataus, mobilaus telefono numerio? Mano mobilų tai turiu, aš neturiu. O kam tau jo mobilus? Jeigu mano turi, tai ir man reiktų. Ne, tai tu turi tą telefoną, kurį tau reikia turėti. Tai yra 852411010. Tu gali juos surasti Justiną, bet kada, kiekvieną dieną, nuo pirmadienio iki ketvirtadienio, nuo 19 iki 22 valandos. Ir ką? Tai drąsiausiai gali tuo naudotis. Bet aš kalbu apie asmeninę. O kam tavo asmeninis? O kam jam mano asmeninio? Na, jis tave myli. Ir iš Tai ties. ir man reikia jo asmeninio. Tai tik visi dabar kalba, nes man dabar reiktų su juo kalbėti. Kalbėkite, tada aš einu į šalį iš viso, gerai? Samanta. Klausyk, kaip dėl tavo asmeninio numerio? Dėl mano asmeninio, tai aš tau iš šito paskambinsiu. Dėl to, kad man nepatinka, jeigu aš turiu žmogaus numerį, tai man reikia turėti ir jo numerį.
Žiūrėk, tavęs amigo klausė, ar tave rodė per Prancūzijos televiziją kad nors? Taip, aš italų televizijos laidose dalyvauju. Italų? Taip, italų. Aš žinau italų tik tai vieną televiziją, Rai Uno pas mane rodė. Aš nenoriu dabar kalbėti apie tai, nes tai nėra esmės svarbiausia. Ok, tai tave daugiau per italų yra rodė, ne? O per prancūzų? Yra ir per prancūzų, bet pagrindė tai dažniausiai tai vyksta italų televizijos laidos. Kadangi aš vis tiek jaučiu aistrą žurnalistikoje. O kokio pobūdžio laidose? Diskusinės, pramoginės, tiesiog interviu. O italų televizijoje tu kalbėjai itališkai ar prancūziškai ar angliškai? Angliškai. Nes kadangi kaip mano aktorinis dalesim teatras, kuriam aš priklausau Paryžiui, tai yra tarptautinės. Aišku, to šalies kalbą reikia mokėti kažkiek pagrindą. Žinoma. Bet šiaip anglų kalba, ne, Aina? Taip. Ok, dėkui labai, pamigai tavo klausimą kaip tik ir atsakė. Tai klausyk, aš norėjau paklausti, kaip dėl tavo telefono numerio. Sako, žiūrėk, ką manai apie varguolius? Tu nekeisk temos, aš dabar kalbu apie mus. O ne apie klausimus. Gerai, pakalbėkime apie mus. Aš kol kas tiesiog esu tokioje vietoje, mes su žmona ką tik, žinai, įvyko tas, kas įvyko. Kol kas, manau, kad bus geriau, jeigu mes bendrausime taip. Dėl ko? Nes tiesiog šiuo momentu aš esu keistoje vietoje savo gyvenimo kryžkelėje ir aš tiesiog negaliu sau leisti šiuo metu įsileisti savo gyvenimą naujų žmonių ir aš norėčiau kol kas su tavim turėti atstumą vien tik tai tam, kad aš nenoriu, kad tu mane įskaudintum. Visų pirma, aš tavęs neįskaudinsiu. Kitas dalykas, tu bijai gal kažko? Aš bijau, kad tu mane įskaudinsi. Nes iš tiesų, jeigu tu įsiskyri dėl manęs, tai viskas čia būtų greitai. O aš labiausiai manau, kad tu čia, stumi pirmas dalykas. Antras dalykas, kad tu net neturi to žmonos. Dabar jau nebeturiu. Nu kaip, dar formaliai turiu, bet greit nebeturėsiu. Ir neturėjai, aš manau. Nu, tu jos pačios paklausk. Ai, suvaidinta, jūs turit puikių aktorių į savo laidoje. Taip, pas mus, žinok, visa studija pilna, aktoriai suštabeliuoti, suprantigi, suguldyti 2 aukštais. Kuri nori, tai ir vaidina jisai tau. Taigi iš tos radijos stotis, žinau, taigi lengva yra tą balsą įdėti, čia no problem. Ar tu galėtum atsakyti klausimų keletą? Ne, man vis tiek labai įdomu dėl telefono numerio. Aš to paskambinsiu. Jeigu tu turėtum tą savo žmoną ir jeigu tu įsiskyri, dėl manęs klausyk, tai kaip tu dabar gali to žmogaus neįsileisti klausyk? Žinai ką, aš tau paskambinsiu. Ir nenoriu to numerio duoti. Man tai yra juokinga, man dar gyvenime tai nėra buvę. Tai aš tiesiog galvoju, matai kaip, aš tau galėčiau paskambinti, bet susitariam tada rytoj, aš tau paskambinsiu. Rytoj paskambinsiu realiai, dienos metu ne radisto eteryje. Ok? O šį vakar tada mes, tiesiog aš noriu, kad atsakytum keletą, nes mūsų siaubingai daug klausimų gauname ir jeigu tu norėtum, jeigu galėtum. Tiesiog man bus įdomu, čia rimtai kalbė. Aš labai rimtai, aš tau rytoj tą patį ir įrodysiu. Klausyk, klausia, Damarko klausia labai realiai ir man įdomaus klausimą. Samanta, ar sutiktum atvykti į ZIP FM studiją, sudalyvauti tiesioginiai radistų laidoj? Šis klausimas, žinok, ir man yra labai įdomus. Na, aš pratus prie tokių dalykų, aš manau, kad taip. Ar rytoj, pavyzdžiui, gal? Nu, rytoj ne, čia daugiau būtų, aš nežinau, gal po švenčių. Klausau. Jo, čia Rolandas paklausė. Rolandai? Aš turėjau tiesiog klustelti, ar tu tokia labai užsiemas būsi iki švenčių, nes būtų labai smagu ta šventinė nuotaika, kol visiems atostogos, žinai, kol yra didesnis klausomumas, jeigu tau nesunku būtų padidinti mūsų populiarumą, žinai, radijos. Nes vis tiek, pas mus rytai čia užsuka tarptautinės žvaigždės. Rimtai, nu tu juokiesi. Duok tu man jį dar truputį. Gerai, atiduodu tau jį. Taip?
Klausyk, kiek tu čia kalbi rimtai, ar tu čia nežadi su savo radijo stotimi? Bus aišku, iš tavo tų pasimatymų, ar jie bus ar ne. Ar tu duosi savo numerį ar ne, tu paskambinsi ar ne. Vat aš tą ir pažiūrėsiu. Tu nori, kad aš to dabar tiesioginėme eteryje pasdiktuočiau tau ir visai Lietuvai savo numerį? Tai niekas tavo telefono numerio nenusirašys. Niekas nenusirašys mano telefono numerio. Nemanau. Koks tai yra tavo zodiakas, klausia Širvinskas. Šaulys. Šaulys. O tiki zodiakais? Ne. Ar tiki kuo nors iš viso gyvenime? Taip, ekstrasensais. Ar pati galbūt turi kažkokių... Taip turiu. Tu manęs, Rola, neišjung. Ok, ar tu būri iš delno, ar šiaip tu matai ateitį? Ne, aš nematau, aš tuo neužsiemu, tik man patinka tokie dalykai. O tau patinka, ar tu pati sugebėtum, pavyzdžiui, nuspėti ateitį? Ar tau kad nors buvo taip, kad tu nuspėjai ateitį? Aš kažką turiu. Jisai man buvo sakęs, kad jeigu aš to mokyčiaus, aš tai išmokčiau. Tau būtent burtininkas yra taip sakęs. Tau burtininkas būtent taip yra sakęs, kad jeigu tu mokytumėsi, tu galėtum pasiekti, reiškia, džedajaus lygio. O ką tu manai apie Sajanus? Ką tokius? Apie Sajanus. 1, 2, 3 ligmens super Sajanus. Ar manai, kad jie geriau supranta būtent ekstrasensorinius visus dalykus negu... Matai, tokį pavadinimą pirmą kartą girdžiu. Apie Sajanus tu negirdėjus? Aš galvau, kad tu ekstrasensais domiesi. Matai, aš kai su juo ateinu kalbėti, mes kalbam tik apie mano dabartį. Paklausk jo, kada apie Sajanus, žinok. Nes jeigu jisai yra tikras ekstrasensas, jisai žinos apie Sajanus. Nes yra Sajanai ir super Sajanai ir jie yra lygmenim. Ir 5 yra pats didžiausias Sajanas. Pats galingiausias. Tai gerai, tada aš pasakysiu paskutinį kartą, jis gali kamehamės smūgius netgi duoti. Tai žinok, čia yra labai rimta. Va. Linkėjimai Laimučiui. Sakyk, prašau, man tokį dalyką. Samanta, jeigu tau nesunku, aišku, ar ne? Tu vaikino neturi? Ne. O kada paskutinį kartą turėjai? Nežinau, gal aš nežinau. Neatsimeni? Gal prieš pusę metų. Eik tu, o kiek laiko pradraugavote? Kadangi aš nebendrauju su bet kuo, nemiegu su bet kuo, tai dažniausiai tai būna, jų nebuvo daug mano gyvenime, bet dažniausiai tai būna ilgesnės draugystės. Paskutinė buvo metai. O, tikrai pakankamai. Va, žiūrėk, klausia tavęs, ar esi kada bandžiusi tikrinti savo intelekto koeficientą? Kažkada viduriniai. Ar prisimeni, kiek tenais buvo? Ne, neatsimenu, bet žinau, kad tai buvo geras rezultatas pakankamai. Per vidurį gal. Arčiau Wunderkindo, arčiau? Iki Wunderkindo dar yra toloka, kad ir kiek tu apsimesi, kad daug žinai. Taip, tu teisi. Ar priklausai kokiai nors religijai? Aš ateistė, aš netikiu nieko, tik pati savim. Aš irgi tavim tikėčiau. Šaltų veidą pasakė Justinas. Bet sunku. Gerai, tai mes su Samanta... Žinai ką, šį vakar tam kartui tiek, Samanta, ačiū tau labai. Aš tau skambinsiu rytoj privačiai iš savo numerio. Aš pažiūrėsiu, jeigu tu per šią savaitę nepaskambinsi, reiškia tau tiek ir tai reikia. Vadinasi, aš juokavau ir tai buvo viskas melas. Bet pabandykime. O klausyk, Bet jeigu tu pradėjai šitą žaidimą, tu taip paprastai staigi užbaigsi, tai pasakau iš anksto, tu daug ką prarandi, labai daug ką prarandi, tiek išorė, tiek vidum. Aš nebijoju, tu moki deepthroatint? Ką? Deepthroatą gerai darai? Ką tokie? Deepthroatą. Negirdžiu tą raidą. Deepthroat. Nesuprantu. Čia reiškia, ar tu giliai gali imti į gerklę? Ne, aš to nedarau. Va, Samanta, aš tau pamiršau pasakyti, Samanta neužsiminė oraliniu seksu, nes tai yra šlykštu. Ir mes, Samanta, aš tiesiog jį pakeitė mano nuomonę ir aš irgi manau, kad tai yra šlykštu, ne? Aš to nenorėčiau. Samanta, o tau taip pat šlykštu, kai vyras tau daro oralinį seksą? Na, čia jau ne, bet vis tiek nelabai. Nu jo.
Šlikštu matyt vyriškas akelės ir nosį virš savo dzinzelės, ne? Na, man tai nepatinka, kam patinka, tegu aš pataruoju viską, bet aš kalbu asmeniškai. Nu jo. Oralinis seksas iš viso, kam jis buvo sugalvotas, aš niekaip nesuprantu. Jau nekalbu apie bezdės užkariavimą. Bet man tai yra kažkaip įsigalvojami, nes seksas tai yra normalus seksas dalykas, mylėtis Taip, ir vaikus malonumą daryt. galima suteikti nuo erotinio masažo iki švelnių prisilietimų, glamonių, bučinių. Žvilgsnių Ir galima. nežinau, visa kita man tai yra kažkaip šilpimų, man tai asmeniškai nepatinka. Esi nukentėjus nuo to? Ne, Supratau. Kiek turi dantų? visus. Super. Samanta, tai ką, tada ačiū tau labai už smagų pokalbį. Aš manau, jūs gal su Justinu dviesi savo rytoj pasikalbėkit. Aš netrukdysiu tada, gerai? O Gerą vakarą tada jums. Ir tau, Samanta, pačias tau smagiausia. gero vakaro. Nesušalk. Tau gero vakaro. Ačiū, tu kaip visą laiką džiugini gyvenimus. Samanta, tu nuskaidrinai mūsų vakarą. Ačiū tau labai. Viso gero. Iki. Gero Viso vakaro. gero. Ir tau. Va, tai buvo Samanta. Tai buvo tikra. ideali moteris. Jo, tie, kas klausė iš tikrųjų, sako, čia taip iš tikrųjų, tai Taip, jo. Samanta yra Čia taip. reali ir Ir tai yra realu. mes dar jai skambinsim. Naujo.